Trump's authoritarian revolution for the USA, world and Ukraine. Vlado Vexlerio naujausias video, aš labai noriu pažiūrėti, ką jis iš tikrųjų pafilosofuos apie tai. Vos pagreitinsiu, pažiūrim. And this is my 10-point analysis. Trump is back, and this is my 10-point analysis of his victory and what he'll do in his second term. We'll look at Trump's attack on institutions, the death of conservatism, Biden's legacy, MAGA voter psychology, the emotional impact on you of Trump's victory, the collapse of centrism, the crisis of trust, and the impact on global politics, and above all, Ukraine. Trump's second term will be a frontal attack on institutions to break a system in which power checks power. What's the aim of the game? The aim is to remake the American state in Trump's image and make the re-election of Trump's clan more likely by rigging the game in their favor. This is a case of democracy being used to undermine democracy. That's what Project 2025 is. And this will be implemented in one of the most toxically divided democracies in the West. That's the bad news. What's the good news? The good news is that the United States is as institutionally resilient and complex as any democracy on earth. Trump's second term will damage US democracy. It is extremely unlikely to end US democracy. Let's come to the death of conservatism. I'm getting a lot of correspondence from unsubscribing Trump voters who are asking, Vlad, why are you so unfair to Trump and conservatives? I actually love conservatives, but Trump isn't a conservative. He is an authoritarian, anti-democratic, post-truth populist. I've got a question. Visiškai true, but okay. Question for these folks. Why are the new conservatives like Jordan Peterson basing their career on not calling this out? And I've got the answer. They're doing that because they are captured by algorithms, masquerading as critics of consumerist modernity. They've become themselves the trashiest expression of purposeless capitalism. And here is the deal. We're living in a political culture in which constitutional conservatives are disappearing to be replaced by revolutionary authoritarian populists in conservative clothes. And this is a pattern anybody who cares about democracy has to watch out for. Let's look at the MAGA vote. The psychology of the MAGA vote is 30% destructive and 70% liberatory. The destructive bit is about the feeling that political institutions are opaque, that politicians are traitors because they prioritize enemies over you. The feeling that you can't inflect the political process at all, you're powerless. And as a result, you want to take a giant orange wrecking ball and throw it at the system. Not because you think the orange wrecking ball is good, but because it's going to shake up a system that is oppressing your political agency. Of course, this is an act of magical thinking, an act outside of cause and effect, because there is Čia jis apibūdina, ką aš apibūdinau lietuviškai, kai apkalbėjau apie socdemų rinkėjus, pavyzdžiui, kad tai nebuvo jokios objektyvios, apčiuopiamos priežasties, kurią mes galėtume pamatuoti, kodėl jie balsavo už socdemus, o ne ir tai buvo nusteikę prieš konservatorius. Bet paskui žmonės sukuria tą priežastį, kad ten ekonomika, ten tas. Bet jeigu objektyviai pasižiūri, jinai yra gera, viskas gerai yra. Tai nebuvo objektyvi priežastis, jokia apčiuopiama. O realiai tą ir kalba, tiesiog konservai blogi, bet kas ne konservai. Ir paima tą wrecking orange ball ir tipo meti, kad nes jie blogi ir nesvarbu kas, antisemitai, ten žada, nežada, nesvarbu, bet kas tik ne konservai. Ir čia yra ta visiškai neracionali pozicija, nes racionalių, objektyvių priežasčių už socdemus balsuoti realiai nebuvo. Ten, aš bent jau sakau, racionalių priežasčių gal net buvo už nacionalinio susivienimo balsuoti. Nes jie labai aiškiai apie migrantus pasisakė. Aišku, jie tragišką partį dėl 100 kitų priežasčių. Bet būtų racionaliai, jeigu sakytum, mano svarbiausia tema yra migrantai ir nacionalinis susiejimas vienintelį. Šnek, sure. Ginčtumėmės jau ne tai, kad jūsų pozicija visiškai neapčiuopiami, neracionali, o tiesiog ginčtumėmės, ar čia gera idėja ar panašiai. Bet, kai apie socdemus kalbam, kurie nieko nežada, jokio žodžio nesilaiko, jokio konkretaus plano neturi, nieko, tik kad konservatoriai yra blogi, čia nėra nieko apčiuopimo. Netgi kai kurie sakytų, pensijas, kad pakeltų, žada pensijas pakelt. Net čia nėra apčiuopimo, nes jos ir dabar didėjo, tada nieko objektyvaus nėra. Konservatorius padidino irgi, per mažai padidino,
Nu, gal tada dainam, bet jo, jeigu ten kai kurie sako, Lietuva nuvaldyta, ekonomika nusmukus, ne, tai visiškai neteisybė. Tai tiesiog jau tie žmonės iš actually delusional. Bet jo, didžiausia priežastis tiesiog emocija. Konservatoriai blogi emocija, reikia sušeikinti sistemą. Ir čia yra tragiškai neracionali pozicija. Nes ta sistema, kurią tu šeikini, dabar padarė taip, kad Lietuva klestėtų. Tai what the fuck, kodėl šeikinti reikia sistemą? Žodžiu, čia jis būtent realiai apie tą kalbą, tik jis kalba, jo, aš atsuksiu 10 sekundžių atgal. Up a system that is oppressing your political agency. Of course, this is an act of magical thinking. This is an act of magical thinking, kad ta sistema opresina tavo political agency. Tie žmonės jaučiasi taip, bet tai nėra realybė. Tai yra tas magical thinking, kaip ir socdemų rinkėjai jaučiasi, kad konservatoriai blogi ir kad Lietuva nuvaldyta, bet tai nėra realybė. Čia vat yra ta paralelė, kurią aš čia... And act outside of cause and effect, because there is no way in which anything Trump does will dramatically benefit the voters who are giving him their vote. What I've just said is difficult for Trump voters to hear. I'm going to say something difficult for you to hear. The 70% liberatory quality of Trump vote psychology is that it's a thirst for political agency by people who feel that they have none, and by people who feel that their political agency is actually oppressed by truthful claims. And here you have to slow right down. Feel that is a liberatory quality. Here, I'm going to say something difficult for you to hear. The 70% liberatory quality of Trump vote psychology is that it's a thirst for political agency by people who feel that they have none, and by people who feel that their political agency is actually oppressed by truthful claims. And here you have to slow right down. Because what I am saying is that we are in a historical moment in which there is a conflict between truth and a large segment of the population's sense of political agency. Yeah, bet čia jo, aš apie tą verkiu kasdieną vos ne. Teisybė ir tada jausmas koks yra. Nesvarbu teisybė. Kaip jaučiasi, jiem yra svarbiau negu teisybė. Yeah. You can't explain that just in terms of irrationality or ignorance. It's a real conflict in our society for which Aš beje šitą konfliktą visuomeniai jau matau ilgą laiką. Tik aš tada ieškojau, kokia yra to priežastis. To divisiveness to. Ir aš radau tą priežastį jau kurį laiką ir kartoju, tikėjimas. Tikėjimas yra viso to kaip konceptas, tikėjimas. Nes kas yra tikėjimas, tai kažko apibūdinimas be įrodymų. Tu galvoji, kad žinai, bet tu tiesiog tiki be įrodymų. Ir kai tu sutinki žmogų, kuris, pavyzdžiui, žino su įrodymais kažką ir jūs nepritarėt, jums nėra kaip to konflikto išspręsti, nes vienas pagal faktą su įrodymais žino kažką, o kitas tiki kažkom. Ir jeigu upgrade'am, ir kodėl tas yra svarbu, nes kai per diskusijas kalbu, jeigu mes upgrade'am tą dabar politinę santvarką, vieni jaučiasi taip, tas konfliktas, jie galvoja, kad taip yra, jie tiki Trumpu, jie tiki ten šitą Blinkevičiūtę. Be įrodymų, jie tiesiog tiki, čia tikėjimas yra. Kiti žino, arba turi įrodymą, arba bent jau kažkokią, pagrindimą, pasitikėjimą, kuriam reikia pagrindimo. Ir kai jie susitinka, čia yra ta priešprieša. Ir visuomenė yra, ir visur taip yra. Bet čia yra, kokį tą kozą aš ir radau, bent jau aš mėginamas paaiškinti. Tikėjimas kaip konceptas yra priežastis šito pasidalinimo. Nes vieni užsiminėja tikėjimu, kad prieitų prie išvadų, kiti užsiminėja to žinojimu. Ir kai tie žmonės po 50 metų balsuoja, vieni tiki Orange Man'u ir alternatyvia realybė, kuri nėra realybė, kur faktai neegzistuoja, o tik jausmas. Nes ten yra tik tikėjimas, ten įrodymų nėra. O kiti, kurie turi įrodymus, ir jie gyvena visiškai skirtingose pasauliuose. Ir kai vieni sako, jūs prezidentas, tas kandidatas perversmą organizavo, kiti sako, neorganizavo. Ir visiškai pohui, kiek yra įrodymų, nes jie jaučiasi, kad net taip. Jeigu vieni sako, ekonomika klesti, o mes nejaučiam, kad klesti, mes jaučiamės kitaip. Mes galvojam, kad kad Amerika nuvaldyta ir bankrutuojanti. Ar įrodymų turi tam? Ne, bet įrodymų nereikia, kad tu tikėtum, todėl ir yra tikėjimas. Ir viskas, tu negali to konflikto išspręsti.
Tai nėra kaip. Tikėjimas neleidžia iš savęs, tikėjimas kaip konceptas neleidžia niekaip išspręsti konflikto. Nes jeigu susitiks du tikinti žmonės, jie niekaip neturi kaip išspręsti konfliktą. Not just Trump voters. Tuo tarpu, jeigu susitiks du žmonės, kurie neužsiminėja tikėjimu, o to žinojimo procesų užsiminėja, jie gali konfliktą išspręsti laisvai. Bet jeigu du tikėjimu užsiminėja, jie negali. Čia yra didžiausia problema tikėjimu. All of us need to take responsibility. Let's talk about the wider crisis of trust. How did we get to a situation where the United States chose a guy who was saying they're eating the cat and they're eating the dogs over a woman who said, I'll help you buy your first house? We've historically underestimated the depth of the crisis of trust, and we have over-attributed irrationality, prejudice, racism to voters who've cast their vote for irresponsible politicians. And the ease with which we've condescended white working class voters has been not only shameful, but itself a cause of why they've cast their vote for irresponsible politicians. What we're seeing today is voters punishing incumbents and preferring anti-system opposition. That's driven by social forces, like the untethering of social bonds in our society, like the perpetuation of psychic ideologies of self-realization that are incompatible with the common good. Čia yra Vlad Vexler. Like the state of the internet, like radical disadvantage and exclusion that's making voters feel all the emotions of distrust, from unsafety to betrayal to powerlessness to a sense of opacity, the feeling that you can't touch or access political institutions. And a big takeaway here is that it was wrong of the Biden administration to say that democracy was on the ballot, even if it was true that it was on the ballot. And it was wrong of the Harris administration to come back to that message of democracy being on the ballot and Trump being a danger in the last couple of weeks of her campaign. That's not because US voters don't care about democracy. It's because they don't trust the Democrats on democracy any more than they trust Trump. Now, you might say that that's wrong, but the reality is that that doesn't change the actual feelings of voters on the doorstep. Yeah, it doesn't change the feeling. Tai yra faktas, tai viskas yra faktai. Bet feelingas. Ir tu negali feelingo nugalėti. Ir ką tu bedarytum racionaliai, tu feelingo ir jausmą nenugalėsi. Tu negali pakeisti žmogaus nuomonės racionaliai, jeigu jis tą nuomonę susidarė neracionaliai. Čia tas pasakymas. And that's it. The only soothing thing we can say here is that historically it is normal for democracy to experience bitter and visceral conflict about what democracy is. And when that conflict occurs and democracy is in that kind of crisis, it does not mean that democracy will collapse. Let's talk about the collapse of the center. Now, you've got to beat disgraceful post-truth populists like Trump. Aš jeigu spėčiau, beje, kaip ir sakiau, ar demokratija subirės, kažin. Spėčiau, kad labiau tikėtina, kad ne Amerikoje. Šitą kadenciją. Kas man įdomu, kiek žalos padarys gal sekančiam, o gal ir, čia tame klausimas. Nes, užtrunka, nes jis jau dabar labai susilpnino demokratiją Amerikoje iš esmės, bet tikrai nenugalėjo, dar jos nepanaikino, kaip sakant. Bet tikrai yra įmanoma, bet tame yra esmė. Kokio šūdo, ever rizikuotum to? Tai vat. But when you lose to them repeatedly, you need to reflect. You need to reflect on how far Trump embodies a state of society about which you are in denial and which you partly helped cause. We have to look at folks in the post-industrial wastelands. We have to look at the urban poor, at some of the middle class who are not just struggling, but living in fear that they can't support their families, and in the fear that that fear will go on. Meanwhile, they're seeing some of the media and some of the political class engage in hyper-identity politics, a kind of depoliticized theater that bestows career and social advantages on a professional class without actually elevating the lives of the disadvantaged people it's supposed to advocate for. And practitioners of this depoliticized politics have already blamed Trump's victory on whiteness, when in fact it is the Democratic Party that is becoming a little bit whiter, and it's the Republican Party that has extended its multi-ethnic coalition, with a preponderance of Latino men, for instance, voting for Trump. Now, this does not mean that racial disadvantage isn't a huge issue. It just means that you need to tackle it with real politics, as opposed to theater for a particular professional class that doesn't actually elevate the disadvantaged people at hand. In defense of Kamala Harris and Joe Biden, we can say that Biden achieved an impressive program of progressive reform. Moreover, Čia visiškai čia pritariu ir
pritaikant Lietuvai tą turbūt geriausia strategija Lietuvoje ir yra, ir dar greičiausiai bus. Aišku, daryti viską, kad Lietuvoje būtų gerai, bet tada daryti viską, kad prioritetą, kaip dabar aš kaip mąstau, prioritetą net konservatoriams visiems reiktų kažkokią dalį Lietuvos prosperity aukoti tam, kad vos net, nu, ne tai, kad pensijas pakelt, bet vos net tam, kad pensijas kelt. Tam, kad žmonės, nu, va tame esmė, kad čia net tame esmė, vos neinvestuoti reikia į propagandą, kad žmogus jaustųsi gerai ir tave perjungs Lietuvoje. Jeigu žmogus jausis gerai ir pokai, nesvarbu kokia realybė bus. Čia yra insane, man tai yra insanity. Bet techniškai, jeigu tu vat nori tą daryti, tu tą turi daryti. Ta socdemai ir darė. Ta ir Nausėda daro. Dabar čia yra apgailėtina. Ir, nu, pagarbos niekada neturės mano, nes realiai aš sakyčiau, kad tu turi edukuoti žmogų, kad jam tada galėtum pateikti faktus. O ne, jam meluoti arba kurti sapną gražų, tai yra, kad jis jaustus gerai ir jo net nemokyt, kas yra realybė, ir jam nesakyt, kas yra realybė, ką darė socdemai. Vat man tiesiog, man tas neprimtina. Čia tas senas geras klausimas, ar kurią piliulį imsi matricoje, ar teisybė geriau, ar sapnas geriau, koks be būtų geras. Ir paskutinį kartą mes streamė, kai darėm šitą polą, daug žmonių sakė, sapnas geriau. Man atrodo, ten vos ne 50-50 pasidalino, kad tas sapnas tiesiog geriau. Tu nežinosi, kad sapnuoji, nu, tai pasuprantat, kad kalbu. Kas man yra visiškai nesuvokiama. Bet, ne. Ja, bet čia yra pasaulis, kuriam gyvenam, ir jo, Lietuva ir Amerika nesiskiria tom. Iš esmės didžioji dauguma žmonių yra visiškai bukapročiai, kurie neturi laiko domėtis niekom. Ar laiko, ar noro domėtis niekom. Bet jie balsuoja ir tipo demokratija. O demokratijai reikia informuoto, edukuoto elektorato. Kitaip demokratija aš nežinau, ar gali funkcionuoti, bet jie. Ir tos partijos, kurios naudojasi ir toliau bukina tą savo elektoratą ir naudojasi savo buku elektoratu. Tai yra blogas ženklas demokratijai ir turėtumėme eiti ir būti geresni ir protingesni. Todėl už socdemus balsuoti buvo tragedija. Aš tiesiog sakau, nu, aš niekada negalėčiau už juos balsuoti tokiais, kokie jie buvo. We can say that Biden achieved an impressive program of progressive reform. Moreover, Biden, despite his cognitive decline, was practically a more efficacious politician than Barack Obama. However, when you make good policy, but you justify it in centrist technocratic terms, it doesn't come across to the population. And this creates... Jo, bet realiai, ką Vladas kalba, tai kad reikia retoriką keisti tam, kad įtiktum tupai populiacijai. Jis tik kitai žodžiais tą sako, bet kad įtiktum bukaprotiškai, tikėjimu užsiminėjančiai, su faktais neegzistuojančiai populiacijai, jeigu nori, kad tave išrinktų. Ir va čia yra žiauriausias dalykas, aš tam pritariu, tipo, nu, kad taip reikia, jeigu nori būti išrinktas. Aš nepritariu iš principo, kad mes turėtumėm to daryti ir kad taip turėtų būti. Aš tam bet priešinus. It's a further painful dilemma that you have to engage in somewhat populist discourse. But if you engage in it too much, that discourse will in of itself start undermining democratic institutions. And this is a very difficult needle to thread, but there's no other choice except to try. And now let's talk emotion, because we've been pretty brutally honest with ourselves so far. It's important to acknowledge that it's okay to be physiologically impacted by Trump's victory. Moreover, the second time is going to feel worse than the first, especially if you felt that the first time was an aberration. You can't have two aberrations, and that second time will really hurt any vision you have believe in about how democracy is 2 steps back and 3 steps forward. Right now, on podcasts and YouTube platforms, there is a pattern for left and liberal subscribers to unsubscribe from left and liberal platforms out of despair. I have to express compassion for that. At the same time, it's worth pointing out 2 things. The right wing tend to not demobilize. Pala, jo, aš Launer Box atrodo girdėjau jūs momentą pasakė, kad Pam Subų prarado. Bet aš galvoju tiesiog, šiaip, nu, ar... Bet jeigu yra tendencija, nes jis sako, kad tendencija, aš galvoju, šiaip tiesiog jis kažką padarė. Jeigu yra tendencija, čia gan įdomu. Like that. And historically, humans
who came before us managed to endure difficult political moments with resilience and with radical hope, and we can learn from them. However, it's always important to put buffers and self-protection and mental health first. It really is a case of you've got to put the mask on yourself first if you're going to be an effective citizen. Let's talk Joe Biden. And this is hard because I like Joe Biden so much, but I fear history will not judge him kindly. To his credit, he is one of the most progressive and efficacious American presidents of recent years. Moreover, if the Obamas had preferred Biden over Hillary, Biden would have won in 2016. In 2020, Biden ran with early onset cognitive decline, which online liberals were in denial about, on a ticket of saving democracy from Trump. But he ended up passing US democracy over to Trump. A few months ago, he won his Shakespearean battle with the dark side of his soul and realized that he needed to step aside. But the reality is he should never have tried to be a two-term president. And he left Kamala Harris in a very difficult situation. Čia gali būti teisybė, bet čia jau yra atskira tema. Man demokratų kaip partija Amerikoje yra, man abitos partijos iš tikrųjų yra tragiškos dėl savų priežasčių. Demokratų partija, man nesuvokiama, kaip jie veikia. Man nesuvokiama ir, žodžiu, nesvarbu, čia jau atskira tema, bet man labai daug dalykų nepatinka, apskritai kaip partija veikia ir kaip sprendimus priiminėja, bet aišku, jie geriau žino, kaip ten, I guess gal ir nelabai geriau žino, nes biškai feilina. Bet šitam aš visiškai pritariu. Bidenas per tą kadenciją turėjo iškelt naują ir turėjo prie jo dirbti, o ne paskutinius 3 mėnesius Kamala tuo tarpu. Man atrodo, jeigu tu esi protingas Amerikoje, niekad moters tu negali siūlyti. Čia iki moters dar praeis labai daug laiko, kol jie moterį išrinks. Dabar, kol tai nebuvo esminis faktorius, bet jeigu tu prieš 3 metus pradedi ruošti naują kandidatą, tu galėjai paruošti naują kandidatą. Tada jau apgalvoti ir daug dalykų, ir tą moters faktorių panaikinti, net koks jis mažas ar didelis bebūtų. Bet anyway, bet jo, taip kaip buvo dabar, atrodo, demokratai viskai sufeilino, ką darė. Ir kaip, kokį planą turėjo ir panašiai. Bet čia, dabar po fakto, I guess, jeigu būtų pavykę, būtume sakę, genija yra, nežinau šitą, bet netrodo. Nebuvo moters faktorius visai, tavo nuomonė, man atrodo, tikrai buvo. Neįmanoma, kad visuomenė nebūtų to faktorius. Literaliai neįmanoma. Jis nebuvo pakankamas, kad čia įtakoti rinkimus iš viso, bet kad faktorius buvo 100% buvo. Tas faktorius yra beveik visuose sprendimuose visų civilizacijų pasaulyje, visuose sprendimuose per amžius. Šitas faktorius visą laiką buvo ir yra. Jį neigti yra neigti ir biologiją, ir mūsų kaip žmonių principus visus, ir mokslą. Čia net gal tiesiog nelabai supranti, apie ką mes kalbam, ar tu kažką kitką ten turi, bet čia visiškai nepaneigiama yra. She won, he would have been judged on his policy achievements. Now that she has lost, he'll primarily be judged on having passed on the baton to Donald Trump, having labeled himself as the guy who's going to stop that from happening. Let's talk Kamala Harris. What happened with Kamala Harris is that in a very short period of time, she transcended herself as a public speaker, and then... Okay, šitas daunas gauna baną. Čia tas pas, kur vakar rašinėjo, kur diskusijos niekad neteina ir tiesiog varo savo propagandą. Tu esi visuomenės šiukšlė ir tu tiesiog esi triochala bailys ir tu ne vyras esi. Va, pasinaudosim šito, ką tik sakiau, tu boba esi, rimkau, nes tu viskas, ką gali, tai rašyti komentarus, niekada į diskusiją neprisijungsi, nes tu esi triochala, ne vyras ir šiukšlė visuomenės ir išdavikas Lietuvos. Va, prašau. Argumentai, lauksiu diskusijoje, Kalė. Transcended herself again, now as a highly prepared, meticulous and effective debater. That was a case... Įdomu, ką Trumpas darys tos savo kadencijos pabaigoje. Reikia žiūrėti ne ką pabaigoje darys, apskritai ką darys, nes ten nebuvo perversmo planas tik pačioje pabaigoje. Tas planas buvo ten metai pasiruošimui tam realiai vyko. Tas praiminimas visas ir retorika. Dabar jeigu kažką Trumpas ir mėgins daryti, tai bus ilgą laiką. Tas institucijų žeminimas, underminimas demokratijos, tam tikrų principų, jis gali ilgą laiką vykti ir, iš lėto vykti ir gal jam pavyks daryti iki to kažko. Pavyzdžiui, ten, aš nemanau, kad tai bus, bet įmanoma yra, kad jisai vienaip ar kitaip
pakeisti tam tikrus nuostatas, ar dar kad jisai galėtų trečią kadenciją ranint, pavyzdžiui. Dabar jis, aišku, labai senas, ką žinai, ranintų. Bet įmanoma, kad galbūt mėgintų tą padaryti, žinai. Nu, žodžiu, gali būti, kad tokius tiesiog tam tikrus principus, kurie underminina demokratiją, pakeisti mėgins, tipo. Yra daug kas, ką žmonės spėja, ką jis padarys ir panašiai, bet čia aš nežinau, kad nemanau, kad numanoma nuspėti ir žiūrėti, bet nebus taip, kad paskutinę dieną arba pačiam gale nusprendė kažką daryti. Nebuvo ir praeitą kartą taip. Of remarkable human improvement due to hyper competence and an immense capacity to learn quickly in a very short period of time. Kamala Harris owed the country a 7 out of 10 performance relative to her talent. I don't think she gave a 7 out of 10 performance. I think she gave a 9.5 out of 10 performance. Because she doesn't have leadership skills at the very highest level, there were certain things she struggled to do. She struggled to define herself, and she struggled to define a future for America. However, there were few mistakes in her campaign. There was one at the end, which was about... Problema yra ta, kad Kamala Harris, jeigu turi vieną minusą kokį, arba atsako į klausimą ne visai gerai, arba pamelavo biškiuką, čia yra viskas. Matot, jinai melagė, rodė šlikštynę, viskas. Nes demokratai turi būti tobuli. Trumpas, kita vertus, jokio pilno sakinio nepasako ir visiškai niekur teisybės nepasako. Bet bent jau jis atėjo ir neapsišiko vidury scenos, nors ir tą atleistų jam ir pateisintų kažkaip. Iš tikrųjų, atsiemu net. Jeigu jis, tai čia ta mintis, kad jam nereikia, vertina pagal skirtingus kriterijus tos žmonės. Kamala turi būti tobuli, demokratai turi būti tobuli. Tarpu Trumpas belenkos gali būti ir visiškai pohui. Bet ta mintis, jeigu jis būtų per debatą apsišikęs ant scenos, arba, nežinau, kažką tokio padaręs. Republikonai sakytų, va matot, kokie demokratai blogi, ką privertė padaryti, žmogui net nervai neatlaikė. Holy shit, Trumpas, didvyris, va kiek jis už mus daug padaro. Jie tiesiog rastų, kaip kaupinti ir paaiškinti. Tiesiog, jeigu Kamala tai padarytų, jinai unfit to be president, guys. Jūs matot, ką jin padarė, vo Jėzau, nustumkit, čia nesąmonė. Ir va čia yra tas dalykas. Vieni gyvena neracionaliam pasaulyje ir viskas. About calling out Trump as a threat to democracy, a Biden tactic the Harris campaign initially rejected. And the other mistake was Biden's when he inappropriately used the word garbage. The reality is that Kamala Harris did her best, did an exceptional job relative to her talent, and was given an almost impossible position. Aš šitam, man atrodo, pritariu. Kamala pasirodė žiauriai gerai, bet pačioje pradžioje, jeigu ten, kai dar Bidenas rano, visi žiūrėjo Kamala, no fucking shot. Bet tada realiai, jinai fenomenaliai ten padarė, kad actually būtų shot ten, tipo, ir jautės gerai kažkiek, visuomenė ten demokratai. Nes realiai, kaip sakiau, galbūt stebuklas nevyko. Nes pačioje pradžioje, tai nieks galvoja, kad čia pizdės visiškai. Kai pasikasino į Trumpą, irgi galvoja, kad visiems pizdės, kad Kamala niekaip. Bet tada kažkaip, padarėm, aš pritariu tam, kad jinai padarė, beveik viską, ką galėjo, bet čia demokratų partijos failure tiklai buvo, kad nesiruošė tiek laiko ir ten, keliam mėnesiam likus pakeitė, žodžiu, čia. By Joe Biden, who left the ship too late. And we have to talk about journalism in the age of post-truth politics, because journalism is a key democratic counter-majoritarian. Gerai, šitas žmogus, nežinau, kas čia toks, bet atsibodo klėdį suskaityti. Institution that checks power. Journalism needs to do several of the following things to keep up with the age. Number one, journalistic institutions need a post-truth populist policy that comes from the top down, that's editorial and is not left to the individual journalist. Here's what happens right now. A journalist goes to interview Boris Johnson or Marine Le Pen, and then they come for dinner. And they say, well, this was a 15-minute interview, and the interviewee lied 17 times. But I couldn't stop them, because if I'd stopped them every time, the interview wouldn't work, and so I didn't know what to do, and so I just let them say it all. You need institutional policy about what the journalist should do in that case, to make the journalist feel confident, to make them clear about what they need to do, and to make them feel assured that... Čia yra ta didžiausia problema, kai ateina į debatą ir pisa protą meluoja ir tipo žiniasklaida, nestabdo per debatą, nes, taigi žodžio laisvė ir pasakyti nori. Ir tada, jeigu pataiso Trumpą 3 kartus,
maga republikonai apsišika, kad čia žiniasklaida prieš jį nusiteikus, kodėl Kamalos nefakčekino, nes Kamala nemelavo apie visiškai viską, ką kalbėjo. Ir, čia nėra balanso, todėl niekada nebus balanso. Todėl aš sakau, ir Lietuvoje yra labai panašių visokių taisyklių, griežtų, kaip debatai turi vykti ir panašiai. Nes debatas realiai pasikvieti Blinkevičiūtę, pavyzdžiui, ir paklausi klausimą, neatsako. Ir viskas. Mes sėdėsim, pavyzdžiui, pas mane ateitų Blinkevičiūtė ir viskas, kaip su plokščiažemiu. Aš galiu valandą klausinėti, parodyk žemėlapį man ir viskas. Mes nedėsim iš vietos, kol tu suka neatsakysi klausimą. Jeigu tu neatsakysi klausimą, tu išvaistinsi tą laiką ir viskas. Ir tu nieko nepasieksi. Bet tam reikia svorio ir galios. Nes įskaita kartiniais pas tavį ir viskas. Ir nieko nepraras. Bet jeigu tu turi, pavyzdžiui, belenkokią didelę auditoriją, kuri žinai, kad balsos, tu balsų gausi, priklausomai kaip pasirodysi, tu turi galę. Ir tada politikas privalo pas tave, ateiti, jeigu nenori prarasti didelės tos, šanso daug balsų gauti. Ir tada realiai turi pagal tavo taisyklę žaisti, turi klausimus atsakyti. Bet čia ir priklauso. Viskas būtų valio, jeigu žmonėm rūpėtų, ar į klausimus atsako ar ne. Nes didžiai dalį žmonių jie net nepastebės, jiems tas nerūpi, jiems vašia vienodai. Tai dalį žmonių, kurie žiūrėjo debatus su Jakilaičiu, ar ten su Urbonaite, ar whatever, kur ten Širinską negrilino, tie žmonės su Širinską niekada nebalsuoja. Ten nėra elektorato, kuris pakeis nuomonę ar kažką. Nes tie žmonės kas trečias balsavo, ar ten dar mažiau, aš net nepamenu dabar. Kas balsavo tos mačiutės, kur debatų apšė nieko nežiūri. Joms aš epohui. Arba jeigu žiūri, jos neatskiria, kada žmogus atsakė klausimą ar ne. Ir čia yra didžiausia problema. Pohui, kokią tu strategiją naudosi, kai yra žmonių ant tiek bukų, aš tiesiog, bet jo, aš sakau, vienintelis būdas, kaip aš įsivaizduoju tai spręsti, bent jau mėgins spręsti, tai labai labai daug dėmesio reikia skirti į edukaciją, būtent ir tais klausimais, apskritai tą bendrą, ir kiek įmanoma, visais įmanomais būdais, mėginti atsisakyti, arba bent jau atpažinti tikėjimą kaip konceptą. Aš nematau kaip kitaip. Jeigu mes norim turėti šansą iš tikro daugumą turėti edukuotų, protingų žmonių, kurie išrinks kažką. Kas yra, tai nėra realu, aš nemanau, kad tai yra realu, bet tai vienintelis būdas, kaip tą padaryti. Dabar, realiai apie ką Vladas kalba ir ką šiaip realiausiai ką daryti, tai užsimti to pačiu šūdu. Gal ne visai to pačiu, bet realiai to pačiu šūdu. Mėginti kažkaip bukom strategijom paimti buką rinkėją. Kas man iš principo tiesiog yra šlykšta. Bet, yeah. They're going to be backed up by their institution. The second thing you need to do is elevate fact-checking, but downgrade what you take to be a fact. The institution of fact-checking is vital, but currently it has ballooned into evaluative judgment. Manau, kad jau pohui ta debatą ir legacy žiniasklaida Trumpas. Aš būtent apie tą ir kalbėjau. Aš kai kalbėjau, pažiūrėjau, per mane ir Jakilaitį, taigi aš nekalbėjau apie legacy media ar panašiai. Čia yra ta alternatyvioji media. Joe Rogano podcastas, Urbonaitės, pažiūrėjau, podcastas. Tai ne debatas, tai buvo interviu, diskusija gal prieš Urbonaitę, su Urbonaitė. Bet aš būtent apie tą ir kalbu. Jie ėjo pas mus čia, pas Urbonaitę, pas youtuberius visus, Trumpas ėjo pas podcasterius. Aš būtent apie tą ir kalbu. Kad jie turi ateiti ir tada Joe Roganas, kokius klausimus užduoda, kaip bendrauja, useless. Ir jo rinkėjams yra nuostabu, nes jie braindedai, bet, iš esmės useless. Jeigu, pavyzdžiui, pas mane ateitų Blinkevičiūtė, taisyklės pas mane būtų kitokios, bet aš tada ir sakau, turi turėti galios, kad, neišeitų ir actually prarastų kažką. Tai yra, jeigu išeis, iš to interviu kažką prarastų. Nes jie neatsakytų vieną klausimą, sėdėtumėm prie to klausimo valandą. Ir jinai nieko nepasiektų su to pokalbį, nes jie neatsakė tą klausimą. Ir, bet vėlgi, tas neveikia, jeigu visų pirma tavęs nežiūri tie žmonės, arba jeigu žiūri ir nesupranta, kai neatsakė į klausimą. Bet čia sakau. Bet aš apie tą kalbėjau, nežinau, prie ko čia tu legacy media ir kodėl tu vieną apie tą. Judgments. You cannot fact check whether Barack Obama is a socialist, even though he clearly isn't one. But you can fact check if Vice President Joe Biden went to Mongolia in August 2011, which he did. The next thing you need is to play offense and not
defense. At the moment, journalistic institutions are in retreat from a culture that does not trust them, and they're frightened by the epistemic crisis around them. But that kind of retreat only further undermines their credibility. You have to be confident, courageous, and bold. And the fourth takeaway is that you cannot, as a journalistic institution, retreat into echo chambers and pretend that you have won arguments in your culture which you haven't won. Let's talk Trump and Ukraine. When Trump won, many of the world's unloveliest leaders would have been pleased, and many of the most responsible ones would have been frustrated. The word's wake-up call resonated around Europe, but be skeptical. Europe's political default is right authoritarianism, and it is facing exactly the same crisis of trust as the United States. What Europe can do is spend more on defense, take the Russian threat more seriously, and focus on defending Europe with NATO without US backing. Let's begin doing a bit of analysis. Trump doesn't like Zelensky. Trump doesn't trust Zelensky. Trump thinks Zelensky extracted an excessive amount of resource and money from the United States. Trump will begin making statements about his Ukraine policy without consulting European leaders. The key difference between a Harris and a Trump administration on Ukraine isn't that one wants to end the war and the other doesn't. It's rather that the Harris administration was firmly close to the idea of ending the war on terms that are unsustainable for Ukraine. Čia kai kalbėdavau apie tikėjimą, galvojau, kad šneki maždaug apie religiją, bet dabar pagaunu, kai sakai, kad tikėjimas kaip konceptai yra poison apskritai. Jo, čia yra sunkiausia, ką apskritai, man atrodo, žmonėm per debatus, kur turėjau su žmonėm, aš tą supratau, kad pas mus neįtikėtinai sunku net atskirti tuos terminus. Kad tikėjimas kaip konceptas, kaip tu informaciją rinki, tas tikėjimas, žmonės asocijuoja su religija, vienaip kitaip, ar su Dievu, ar su kažkuo. Ir labai labai sunku net tą perlipti barjerą. O jeigu tą barjerą perlipi, tada kiti atsiranda. Bet jo, aš nežinau, aš jau ir iš filosofinės pusės su vienu žmogum šnekėjau, kur velnio advokato žaidė, ir gal 4 diskusijas tik apie tą kalbėjau ir visą laiką ateina, bet tai tu tiki mokslu, ten ar dar kažką, ir parodo, kad ne apie tai nesupranta to visiškai. Bet jo, tas yra, tikėjimas yra smegenų nuodas, aš esu įsitikinęs su bet kuo pasaulyje galiu apie tai šnekėti. Literally bet kuo pasaulyje, tik atveskit. Raskit, atveskit, bet kam galiu parašyti. Čia aš įsitikinęs, kad čia mano stipriausia tema ir kad aš paaiškinau kažką gal savais žodžiais, aš galvoju, kad gal yra kažkas apie tai ir parašęs ar kažką tik kitais žodžiais, bet man atrodo, čia yra neįtikėtinai tiksliai apibūdinantis labai daug dalykų kaip bazinis elementas tų visų ir nesutarimų ir tokių, tas tikėjimas kaip konceptas ir atskirimas, tikėjimas, pasitikėjimas, žinojimas žodžių. Anyway, čia, bet aš tikiuosi, kad vieną dieną aš apie tai padiskutuosiu su kažkuo, kas supras, apie ką aš kalbu ir gal kažkaip arba pataisys, ar pakoreguos mano poziciją, bet jo, man būtų labai įdomu, bet dėja, kol kas kalbėjau tik su žmonėm, kur net nesupranta, apie ką kalba eina. Whereas it's not clear that the Trump administration is closed in the same way. Trump failed to form an elite around him in his first term, and that is a weakness of his. He is liable to be influenced by the last person who has walked through the door episodically. So much of what happens will depend on who gets into the Trump administration and what the internal politics is. A voice like Pompeo will be rather hawkish on Russia. A voice like Rick Grenell will be much more open to selling Ukraine out. Let's analyze the latest claims about a possible Trump peace plan in the Wall Street Journal. Allegedly, Trump may want to freeze the war along current lines, to suspend Ukraine's NATO status for over 20 years, to keep giving Ukraine weapons, and to create a demilitarized zone not policed by the United States or by any organization to which the United States belongs, but potentially policed by a coalition of the willing among European powers. Let's talk about freezing the war first. Ukraine cannot de jure concede territory to Russia by acknowledging that that territory is legitimately Russian. If Ukraine does that, it will cease to be viable as a political entity, and any Ukrainian government that does that would collapse. However, if enough other favorable conditions are in place, Ukraine could look at de facto concession of territory to Russia, which would be to say, this is not Russia, this is Ukraine, but we agree to not go about regaining our own territory by military means. The problem is that Putin remains committed to full political control over Ukraine and the attainment of Ukraine's
ungovernability. And that's why he'd be particularly keen on having the legitimacy of his conquests acknowledged, because he knows that it's existentially incompatible with Ukraine's statehood. The suspension of Ukraine's NATO bid for 20 years. That's a theatrical win for Putin. How much of a practical win for Putin it is depends on what you thought the odds of Ukraine getting into NATO under the Democrats was. And my analysis is that the chances of that were low. Ukraine keeps receiving US weapons. The problem is, how many weapons will Ukraine receive? Because Putin wants a maximally demilitarized Ukraine that is vulnerable to further Russian conquest. And this is where the demilitarized line will supposedly come in, with European powers potentially getting involved. What I will say about that is that whatever happens, Ukraine is not safe or sustainable as a political entity without meaningful external security guarantees. That's to say, there's no amount of arming of Ukraine that the West can realistically do that could guarantee Ukraine protection from a future Russian invasion, which is what the Kremlin would do if they could. Putin may then want sanctions relief. Putin may also want interference in Ukraine's domestic laws. Ukraine may want reparations from Russia, and on the conversation will go. The only big picture thing I want to stress here psychologically about Trump is that it's a very big jump to go from confidence in oneself as a negotiator to actually negotiate effectively. And that's because what one needs are the right conditions for a negotiation. And it's possible that what the Russians want is something that Trump could never give them. And it's possible that what the Russians want is something that Ukraine could never concede if it is to survive. The hope is that Ukraine will not be put in an unsustainable situation by the Trump administration. But unlike the Harris administration, that risk is there. And the risk is there because Ukraine is part of a global pattern of Western and American retreat and Western and American strategic incapacity. We're entering a world that follows the collapse of the post-1989 global order. It's a world of enemies in certain respects, and it's a much less predictable world. And to learn more about what shape it might take, watch this video next. Okay. Na, Ukraina yra antiek unlucky, kad belenkas, bet jo dabar tai kas bebūtų, kaip bebūtų, Ukrainai bus vienas blogiausių outcome'ų, aišku, tiesiog būtų ten iškart paėmę visą Ukrainą. Bet koks dabar bebus outcome'as, greičiausiai bus labai nenaudingas Ukrainai. Bet ne pas blogiausias, kas Rusija tiesiog būtų užėmus. Tai čia neišvengiamai, kad bus labai blogas Ukrainai. Problema yra ta, kad netgi geresni variantai Ukrainai, kokie irgi nelabai geri, tai aš nežinau, tiesiog fakt, aš nežinau. Jo, nežinau, čia bus matyti, kaip iš viso gausis, bet jo, teritorijų greičiausiai netenka, greičiausiai Rusija gauna beveik viską, ką nori, ukrainiečiai tada kažkaip mėgins selinti tą savo, aš nežinau, aš neįsivaizduoju. Neįsivaizduoju. Žinau tik vieną, kad Europa turi belenkiek ginkluotės, turim investuoti savo pramonę, turim, nes jo, never again, tai negali būti net galimybė, tai negali niekad būti. Ir čia didžiausia tragedija tame ir yra, kad Europa turi būti vieningesnė iš esmės. Didžiausia tragedija, kad Ukraina tiesiog per vidurį viso šito liko ir buvo sunaikinta iš esmės, teritoriją prarado, ten belenkiek žmonių. Koks vakaras ilgas, kaip širdį man kelia.